Žiauri tikrovė. Laikas greitai bėga, vėl penktadienis, vėl 14 valanda ir pulso etryje laida Žiauri tikrovė su nepriklausomu istorijos tyrėjų ekspertu, nežinau kaip pavadinti, istoriku. Kaip pavadinsit, nepagadinsit, vis tiek žmogus kalba. Sveiki, Aivarai, Aivaras Liulika. Labas, mūsų, labas Lietuva, labas klausytojai. Laidos vedėjas ir skubu dar pranešti vieną, nežinau, džiugę, nedžiugę naujieną, iš tikrųjų, laidos klausytojų pageidavimų, laida bus kartojama jau sekmadieniais nuo 12 iki 13 valandos. Klausytojų ratas vis plečiasi. Džiugu. Svarbu, kad dar ir, kaip sakant, ne tik tai ausis pradėtų dirbti, bet rankos, galva ir kojas. Beje, laidą taip pat galite parsisiųsti iš interneto pulsas.lt rubrikėlėje laidos. Gerai, aš baigiu savo turbūt tokią trumpą kalbelę, nes vis tiek Aivarui perduodu žodį ir apie ką šiandien daugiausia kalbėsim, kas bus. O šiandien kalbėsim apie laikotarpį, nežinau, ties kada tik sustosim, bet pradėsim maždaug nuo 1905 metų ir eisime, leisimės vis toliau į tos senutės Lietuvos, galima tai pasakyti, ne tūkstantmečio, bet kelių tūkstantmečių senutės Lietuvos gyvenimą, kurią šiandien mes galbūt karšinam, o galbūt iš kitos pusės ir priešingai, gal jinai tokia pat jaunatviška. Ir iš tikrųjų, tas laikotarpis man 1905-1880, vadinamas aušrininkų, varpininkų, atgimimo laikotarpis Lietuvos pamatų atstatymos valstybės nugriuvusios. Aš jį vadinu rokerių laikotarpiu. Tai yra rock, sukrėsti, kaip roko muzika yra, ne ta muzika, kur dainuoja apie meilę, kur dainuoja apie tai kokią graži saulę. Čia yra ne roko muzika, čia yra meilės dainų muzika, čia yra kažkokia tai, sakykime, poezija, lyrika, bet tai nėra roko muzika. Roko muzika yra Vincas Kudirka, yra rokeris, vienas, sakykime, iš pirmųjų Lietuvos ir kad tai suprastumėm, aiškus, be abejo reikia tą kalbą iš anglų kalbo žodį rock, to rock you. Tai yra sukrėsti tave, tai yra viskas, kas sukrečia. Tai aš įsivaizduoju, jeigu, sakykim, kažkas tai tiesiai šviesiai pasakytų, ant dainuotų apie Lietuvos bedas, apie skausmus, apie vagystės Lietuvoje, atkatus, dar ką, va tai būtų rockeriai. Bet jeigu jie dainuoja apie meilę, apie saulutę, kažkokią, tai yra tiesiog šiaip poetai kažkokie tai, bet prie rockerių jie negali save priskirti. Ir būtent aš nuo to, kas sukrėtė, o Kudirka sukrėtė, Jonas Basanavičius. Tai Jonas Basanavičius iš tikrųjų yra didesnis rokeris, negu kad Vincas Kudirka. Aišku, gal daugumai vyresnio amžiaus klausytojai tie žodžiai skamba vienai, bet iš tikrųjų mes irgi jau esam savotiškai praeitis. Ateitis yra ta karta, kuri augo, kuri klausos ir kuri labai aiškiai suvokia, kas yra rokas, kas yra rokeris. Tai aš taip tikiuosi, kad mūsų ta karta yra tie tikrieji rokeriai, tas tikrasis roko grupės, toks smūgis į Lietuvą, kuri atsikels ir galbūt įvyks tai, kas įvyko su Kudirka, kuris perskaitė Jono Basanavičiaus žodžius aušros laikraštėje išleistus 1883 metais. Ir aš dabar jo tiesiog cituosiu, tiesiog perskaitysiu Kudirkos įspūdį. Kas atsitiko, kaip Basanavičius Jonas jį sukrėtė? Žiūriu, pirmame puslapį stoju Basanavičius. Pranašas, pagalvojau, tada apie Basanavičių jau lietuviškai. Ėmėjau skubiai vartyti aušą ir nebeatmenu jau visko, kas paskui su manimi darės. Tiek pamenu, kad atsistojau, nuleidau galvą, nedrįsdamas pakelti akių į savo kambarėlio sienos. Rodos, girdėjau Lietuvos balsą, sikiu apkaltinantį, sikiu atleidžiantį. O tu, paklydeli, kur iki šiol buvai? Paskui pasidarė man taip graudu, kad apsikniaubęs ant stalo apsiverkiau. Gaila man buvo tų valandų, kad negražinamai, kurios buvo negražinamai išbrauktos iš mano gyvenimo kaip lietuvio ir gėda, kad taip ilgai buvau apgailėtinų pagedėlių. Po to pripildė mano krūtinę rami, smagi šiluma ir rodos naujos pajėgos pradėjo rastis. Rodos išaugau išsyk ir tas pasaulis jau man per ankštas, pajutau save didžiu, galingu, pasijutau lietuvis esas. Tai yra pirmas smūgis, kurį gavo postumis, kurį gavo iš Jono Basanavičiaus Vincas Kudirka ir tai baigėsi tuo, kad jisai parašė
tautinę giesmę, tiesiog tuo metu eilėraštį, vėliau tapusi mūsų valstybės himnu ir daugelis įmoka atmintinai, mokytojai išmoko, mokino to, va, tos giesmės, to eilėrašio vaikus šiai dienai. Įgėdo Seimo nariai, valstybės vyrai, visi moteris. Bet kai pasižiūrit, dažnai atrodo, kad jie tai daro tiesiog mechaniškai. Tiesiog daro, nes taip įprasta daryti yra. Dainuoja apie šviesą ir tiesą, apie saulę Lietuvos, visiškai nesigilindami tai, ką jie dainuoja. Net nesusimazdydami. Taigi, iš tikrųjų, ką tie Vinco Kudirko žodžiai reiškia, kokia vat, mums ta žinia iš tos amžių glūdumos, gan nesenos, tik šimtmečio senumo, neša. Ir aš dabar tokį pamąstymą paskaitysiu pagal Gintarą, kuris sėdėdamas Delfose, Graikijai, apmąstė Lietuvą, Lietuvos praeitį, vienas toks iš žinomesnių irgi Lietuvoje veikėjų, šiai dienai prie Lietuvos kultūros prisidedančių ir tiesiog aš maždaug mintis, kurios kilo jam skaitant tautinę giesmę, Delfose, Delfo orakulas. Čia ne Delfi portalas, bet Delfo orakulas, kuriame buvo moterys žinias ir praneždavo vyrams ir visiems ir moterims žinias apie ateitį, apie praeitį, ką keis, ką daryti. Taigi jisai užrašė, kokią žinią bandė suprasti, kuri ateina iš Vincos Kudirkos tautiškos giesmės. Kuri iš tikrųjų yra sukurtas kaip apreiškimas. Yra nurodyti keliai, kaip atgaivinti tautos savostį ir savimonę, prikelti iš snaudulio. Tai vat šiandien kartu su visais toliau seksime šitais pėdsakais ir pažiūrėsime tai, kas yra šiai dienai mūsų valstybės himnas. Kas yra mūsų visų bendra sutartinė, sakykim, ir yra ne mechanika, o yra iš širdies einanti. Taigi, pirmi žodžiai. Iš praeitės tavo sūnus te stiprybę semia. Tai yra pirmasis priesakas. Mūsų maitina, mūsų šaknis, mūsų praeitis. Daugelis tai užmiršta. Tačiau žinojimas gali būti atvertas jau kitų lygmenių. Tauta yra lyg medis. Jis negali aukti be šaknus. Tai yra iš praeitės tavo sūnus te stiprybę semia. Sekant eilutę, tegu tavo vaikai eina vien takais dorybiais. Antrasis priesakas yra sarmata, dora. Tai yra švara visais lygmenimis, mintise, jausmuose, žodžiuose, poelgiuose. Švara sudaro galimybę semtis iš praeities šaltinio. Jei indas užterštas, visą ką pasisemsime, taip pat taps užterštą, nešvaru. Indas tai yra žmogus. Visuomet turi būti švarus visais ir visose lygmenimis. Tuomet nusileidžia tos, sakykime, dieviškosios dovanos supratimas. Tegu dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Tai yra trečiasis priesaikas. Tarnavimas, tarnystė bendruomeniai. Tautai. Tos tarnystės atlikimas. Dirbti, triūsti, nesiekiant savo darbo vaisių, tik tai savo. Matyti visumą, laike, ateityje, praeityje ir dabarties jungtyje. Dirbti su visais žmonėmis. Tokie yra trys priesakai ir tautos, bei kiekvieno iš mūsų valioje, be abejo reikalingas laisvas apsisprendimas, yra jų laikytis. Turime padaryti savo darbą dalį, kad dalyvautumėme dieviškojoje kūryboje, kur yra valstybė. Toliau sekanti dalis, sakykime, yra antroje prieiškimo dalis. Tai yra visatos, visato, dieviškumo supratimo aprašymas tautai. Tai, sakykime, seka žodžiai, tegu saulė Lietuvos tamsumus pašalina. Saulė Lietuvos tai saulės kaip gyvybės davėjo suvokimas, deivė ir dievas, motina ir tėvas, kuris senovės Graikijoje buvo garbinos kaip apaliūnos, senovės Egipte kaip ra, mūsų senieji protėviai saulelėje motinėlėje matė aukščiausiai gyvybės moters motinos pradą. Kai žmonės tap švarus, gyvatos dovana gali apvalyti ir visą tautą. Jos likimą, pašalinti tamsumą ir nešvarumą iš mūsų tautos bendruomenės, visuomenės, visų omen sąmonės. Sekanti žodžiai ir šviesa, ir tiesa mūsų žingsnius telydi. Kai tamsumas yra pašalintas, suvokiama šviesa ir tiesa. Veiksme, judėjime, tik ėjime, tikėjimas yra veiksmas.
tik ėjimas. Šis dvasinis pamatas yra neatskiriamojo vienovėje. Tiesa, preiškiama tautai kaip šviesa. Apie dieviškąją gyvybę šviesą kalba visos pasaulėžiūros. Visi mokymai, tradicijos, visos kryptis. Tiesa yra tai, kas nekinta. Tai, kas neša gyvata, tai, kas neša gyvybę. Tai paties deivės ir dievo mintis. Iš jos išeina balta šviesa, kuri nusileidžia septynios vaivorykštės spalvomis ir visame tame gimsta pasaulis. Tai yra erdvė po saulę. Suvok čia vienovę savo bendruomeninę sąmonę, savo tautos vietą bei uždaminčią šiame pasaulyje. Suvok esmę už visų pavidalų ir jų turinių yra tiesa. Yra viena visiems ir nekintama. Gyvenimo ir gyvybės tiesė. Šią tiesą suvokus tauta tampa Dievo, deivės tauta. Sekantis priesakas, tegu meilė Lietuvos dega mūsų širdise. Kai suvokiam tiesą, gimsta tikroji meilė. Šitoks yra kelias. Meilė dažnai yra ne tai, ką įsivaizduojam. Meilė yra tikroji, sakykim, kuri visą apima ir jokių sąlygų nekelia. Jie veda dažniausiai ilgas kelias. Ir to keliu, beje, kilti, neristis žemyn, bet kilti, mes nešam meilę žinę. Ji ir yra tiesa, ir meilė yra viena. Vieno pinigo dvi pusės. Ir ši meilė pagal Kudirką liepsnoja širdyje. Tai ypatinga vieta. Ta žino visi, kurie yra mylimi ir myli širdimi. Tam, kad meilė užsiliepsnotų, turi būti nueitas gan ilgas kelias į platesnį suvokimą. Tada sekančios eilutės. Vardant tos Lietuvos vienybė te žydi, vardant tos Lietuvos. Tokia tauta gyvenanti darnoje yra vieninga, ne išorė. Išorė mes nesusijungsim, o vidumi, per pasaulėjautą, per meilę, per tiesą, tai yra tiltas į ateitį. Mūsų 19 amžiaus didžiavirių tautos budintojų paliktas kaip testamentas ainiams, tai yra mums šiandien. Klausykite, klausykimės ir išgirskime. Mūsų senieji tikėjimai kalbėjo apie šią vienovę, tačiau žmonės išsisklaidė ir išsklaidė visumą į atskirus gabalėlius, fragmentus. Kiekvienas pasičiupo savąjį, ėmė neikti kito atrastąjį. Šie gabaliukai visi kartu sudaro tobulo gyvenimo kilimą. Ne kiekvienas dažniausiai gali jį pamatyti. Tam reikia pakilti aukštai į šviesą ir tiesą. Ir tas kelias visą laiką į tą šventyklą, į tą šviesą prasideda iš širdies. Ir kai pažvelgi žemyn, tuomet viskas paaiškėja, klausimų nebelieka, tai patirtis, kurią patiriam per darbą. Klausimai dažniausiai, tai yra tik mūsų drumsto proto judesiai. Jeigu tapsim tyri, lik Dievo ašarą, tai ir išmoksime mylėti. Gimdome ir mylim savo vaikus, išmokime taip pat mylėti ir savo žemę, joje gyvenančių žmonės, kokie jie bebūtų. Taigi pagalvokim, kaip mes, kaip jūs, kaip aš mylime savo vaikus. Išplėskim šį suvokimą ir jis apims visą mūsų žemę. Ir tebūnie taip. Čia yra Vinco Kudirkos tautinė giesmė, iš tikrųjų, kurią mes giedam ir kuri, mano supratimu, ir šiuo atveju Gintaro, kuris išnagrinėja šiek tiek jį kaip apreiškimą tautai, yra esminis dalykas, nes ne šiaip savo mes jį giedame, o giedam tam, kad matytumėm tą, toje šviesoje tą kelią. Taigi, kaip Kudirka varpo, pirmojo varpo, 1889 metais jau jo išleisto laikraščio parašė išmokinti lietuvius lietuviškai galvoti, pratinti, kaip pridera lietuviams elgti, išaiškinti kelius, kuriais eidami galėtumėm pasakyti lietuviais esame, nukrėsti nuo lietuvių nesuprantamą lipnumą prie svetimų tautų. Toks buvo, sakykime, tų žmonių tikslas ir tas tikslas, kaip ir praeitą kartą aš minėjau, buvo vainikuotas 1917 pabaigoje, 1918 pradžioje atkurtos valstybės gyvavime ir be abejo, ko pasiekoj buvo gerbuvis, kuri 39 metais prilygino Danijai. Tai, bet tai buvo
Įžanga Kudirkos, Basanavičiaus, Vileišių, dar daugelio garsių žmonių buvo tik tai pasekmė labai žiaurių ir skaudžių įvykių. Tos įvykius mes vadiname 1863 metų, 1831, 1795 metų sukilimais. Iš tikrųjų, tai žodis sukilimas yra visiškai neteisingas nei politiškai, nei istoriškai. Tą žodį reikia kiek įmanoma greičiau keisti į laisvės kovos, todėl kad 1795 metais įvyko valstybės atstatymas, ką tiesiai šviesiai vardina Tadas Kosciuška. Lygiai tą patį įvardina ir 1830-31 metais valstybės atstatę asmenis, lygiai tą patį įvardina ir 1863 metų įvykių dalyviai, nes buvo paskelbtas valstybės atstatymas. Tu negali valstybės atstatymo pavadinti sukilimu. Jei gali, pavyzdžiui, 1990 metų, sakykime, tada ir kovo 11 veiksmas yra sukilimas. Ne, sukilimo nebuvo, buvo valstybės atstatymas. Ir tai buvo tik tai tie, kad jie visi baigėsi labai tragiškai, labai skausmingai. Tas valstybės, bendros valstybės, Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos, aš šiek tiek trupučiuką daugiau apie tai papasakosiu, tai bandymai baigėsi tų žmonių, kurie valstybę atkūrė sušaudimais, tremtimis, represijomis prieš jos, persekiojimais. Ir, žodžiu, įvykiai pagimdė tai, kad žmonės pradėjo mąstyti, ką ir kaip mes galime atkurti, tada kokios pastangos reikia dėti. Ir suvokiam, kad nebeužtenka mums tų kūniškų pajėgų, nebeužtenka armijos ir karių, kad mes galėtumėm atkurti nepriklausomą valstybę. Nes tu nepriklausomai valstybei pats mokesčius tvarkaisi, pats tvarkaisi savo ūkį, o nenurodinėja kažkas iš kažkokio centro. Tai buvo pabandyta ir suvokta ypač iš... Zauerveinas toksai dalyvavo iš Sorbijos, tai yra Vokietijos, kuris pasakė, kad lietuviams yra vienintelis iš esmės kelias ir visai tai rytų Europai, centriniai Europai, tai yra intelektualinis proto, švietimo kelias. Ir šitą mintį pasigavo Basanavičius, pasigavo netgi ir Lenkijoje, kaip aš minėjau, Pilsudskis, Dubovskiai, visi kiti, kurie kūrė tas valstybės, tas pats įvyko su Donu. Ne, Dono Respublika buvo atkurta ir daug valstybių, tai jie paėmė kaip kultūrinį, kaip kažkokį tai pagrindą, kuris buvo įteisintas didžioji daly 18 metais, 17-ais, 19-ais ir čia jau mes tą laidą praėjome. Taigi, protas ir tas proto pažadinimas labai įdomu, kad įvyko daugiausiai iš šono. Pavyzdžiui, toksai mokslininkas Liobel, apsilankęs Lietuvoj pasakė, kad mokslininkai pajuto tartum esą pro ariškoj gimtiniai, kai jie netikėtai susitiko su lietuviais, kurios skambi kalba, dainos, pažiūros, kurios būdos ir veikla buvo tokie, kaip ir arijų protėviniai. Aš čia cituoju viską. Kadangi jie lietuviai buvo labai konservatyvus, kaip jokia kita tauta, tai jie išlaikė pirmykštį indogermanų palikimą. Žodis indoeuropiečiai atsirado tik 1947-ais, iki 1947 nebuvo jokių indoeuropiečių istorijai. Čia yra tik nesena savoka, tai yra, o buvo to laiko tarpiu kita savoka arijai arba indogermanai. Pavyzdžiui, kitas profesorius Kojelavič tvirtino, tai vienintelė lietuvių tauta, kuri daugiausiai išlaikė prieš istorinių arijų tautų liekanas. Skotas, profesorius vėl kalbėjo, lietuviai yra paslaptinga Europos tauta, kuri išlaikė pirminį arijų kamieno palikimą. Vidūno žodžiai. Ir nuostabu, kad lietuvių tauta galėjo išlikti beveik tokia, kokia jį buvo senoviai. To, kaip tik įrodo, kad lietuvių tauta yra išrinktoji tauta. Taylor, profesorius. Lietuviai turi geriausią teisę atstovauti pirminę arijų rasę. Aš tiesiog imu citatas, kurios buvo to laikmečio spaudoj, tarp 1800 grubiai 70, nes 1864 metais pralaimėjus vadinamajam sukilimui, aš vadinu laisvės kovas ir manyčiau, kad Lietuvos valstybė tai turėtų įvardinti kaip laisvės kovas taip pat, tai nepavykus atstatyti valstybę, mes
buvo mūsų kalba uždrausta. Muravjovas uždraudė kalbą ir tas draudimas buvo nuimtas tik tai 1904 metų berods gegužės mėnesį. Tai, žodžiu, buvo 40 metų draudžiama viešuose vietose, ypač prie valstybinių įstaigų, kalbėti lietuviškai. Ta mes be abejo beveik visi pamiršė, bet labai daug profesorių kalbininkų Europoje, pasaulyje susirūpino, kad mūsų kalba išnyks. Ir todėl jie pradėjo aprašinėti, kas čia išliko. Ir kadangi, kaip aš minėjau, žodis indoeuropiečiai yra visiškai nauja sąvoka indoeuropiečių, niekada pasaulio istorijoje nebuvo iki 1947 metų, tik tai mokslininkų rate nuo 19 amžiaus vidurio. Bet kadangi žodį arijus naudoja kiti žodžiai, indogermanai vadinamieji, tai jį pakeitė. Bet aš kalbu apie tą laikmetį, todėl aš vartosiu tą sąvoką. Milošas labai gražiai yra, Liubič Milošas, pasakė, senoji Lietuva yra motina arijų rasės. Profesorius Manfortas, nuo seniausių laikų lietuvių tauta buvo garsi savo dainomis ir šokiais, sulik atsitikimo palidimais trimito, ragelio, švilpukų ir kanklių. Trimitas specialiai tarnavo karo laike, kanklėmis buvo palydimos dainos. Tai yra, viskas visiems rodo, kad čia yra iš esmės seniausia tauta, seniausia valstybė ir kad tai yra kultūrinės paveldas visos Europos, viso pasaulio. Mūsų tauta buvo įvardintas tame laikmetį kaip pasaulio kultūros paveldas. To mes dabar nevertinam, vertinam daugiau angliškus, visokius lotiniškus žodžius, operas visokios itališkas, kai mūsų dainos, mūsų žodžiai, sakykim, profesūros pačios garsiausių asmenų įrodyta buvo priešingai. Ir tai vat jie paragino, pastumėjo mus permastyti, kad galbūt valstybę pradėkim kurti ne nuo staigaus paskelbimo, kaip 1863 metais Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos valstybės atkūrimo, prie kurio netrukus prieisim, bet pradėti nuo protinio darbo, nuo minčių, nuo savo šaknų atstatymo. Ir be abejo labai stipriai gavo į kailį visą Jodą Skvernių kaip frakciją, ar kaip čia ją pavadinti. Tai yra krikščioniškoji bažnyčia, tiek nuo Kudirkos, tiek nuo Basanavičiaus, tai jie iki pat šiol nelabai gali net ir atleisti, nes jie ragino grįžti prie savo šaknų, kurios yra vertingesnės negu tas įskepas atneštas Arabijos piemenų, tai aš apie krikščionybę šiek tiek taip, bet tam mes skirsim laidą 2009 metais, kaip mes susidūrėm su to, tai čia nu, kita dalis. Taip. Gal Aivarai, jeigu nieko prieš, padarom pirmąją, galbūt ir šiandien paskutinę pertraukėlę, taupydami laiką. Gerai. Reklama ir muzika, ir mes netrukus vėl grįšim į eterį. Priminsiu, kad šia laida žiūri tikrovė. Žiauri tikrovė. Grįžtame toliau į eterį, 14:37 Lietuvoje, kaip ir įprasta penktadienis nuo 14:00 puls eteryje laida žiūri tikrovė ir istorikas Aivaras Lilika. Tęsiam Aivarą toliau pokalbį. Taigi, dabar grįžkim prie 1863 metų pabaigos, prie 1964 metų valstybės atkūrimo pabaigos ir neseinam atbulin mes taip šiek tiek kaip vežlys ir savotiškai mūsų valstybė taip irgi vaikštam. Gal pradėsim kažkada tai kitaip vaikščiti. Ir tiesoj, ir šviesoj. Tai žodžiu, pradėsiu Zigmanto Sierakausko, Giuseppės Garibalčio draugo žodžiais. Kai jisai buvo paimtas į nelaisvę po vienų kautynių, rusų karininkas rodo jam visų kautyniai kritusių karių kūnus, sušuko, pažiūrėkit, kiek čia nelaimingų guli. O grandinėmis tuo metu sukaustytas Sierakauskas atkirta. Tai nėra nelaimingieji, o Lietuvos siekla, kuri ateityje pražydės skaiščiais laisvės žiedais. Ir tie žiedai buvo Kudirka, Basanavičius, Vileišiai, Vidūnas. Aš juos vadinu Lietuvos pranašais. Tai yra mūsų šventėji ir mes turėtumėm jos taip irgi vardinti, įskaitant Zigmantą Sierakauską, kuris buvo valstybės, kurį laiką, sakykime, diktatorius ir generolas. Nes kai atkūrė Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos valstybę,
skamba labai keistai, nes mes apie tą laiką žinom kaip sukilimas, bet kaip aš sakiau, sukilti gali tik prieš teisėtą valdžią, bet kadangi buvo ne kalbama apie teisėtą valdžią, bet buvo kalbama, kad ta valdžia yra neteisėta ir atkuriama teisėta Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir Lenkijos karalystė. Ir vėliava labai įdomi buvo, tai buvo 1863 metais sausio 22 Varšuvoje pradėjo pamatus atstatymo valstybės, paskelbdami tą skelbimą tokį, aktą, kitaip tariant, vokiškai, lotyniškai, prancūziškai, tai iš tikrųjų skelbimą, kad valstybė yra atstatoma, sukuriama centrinė tautų vyriausybė, kuriai vadovavo Miroslavskis Langevičius, ir galiausiai paskutinis buvo Traugutas diktatorius, nes turėjo būti vėliau ar anksčiau patvirtintas arba karalius, arba išrinktas kažkas kitkas vietoj karaliaus. Tai atkurtosios valstybės 1863 metais sausio 22 dieną vėliava buvo balta, raudona ir mėlyna. Ir ta balta, raudona, mėlyna simbolizavo ženklino tas tautas, kurios atkūrė vyriausybę valstybę. Balta ženklino Lenkiją, raudona ženklino Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Ir mėlyna su Mykolu Arkangelu ženklino Rusiją. Rusija su sostine Kijevu. Skamba paradoksaliai, keistai ir iš esmės čia reikėtų labai daug kalbėti, bet mes praeisime, kadangi mums reikia tūkstantmečius praeitą, aš tiesiog paminėjau, jeigu bus atskirų pageidavimų, galbūt kada nors ruošim atskirai su smulkiom. Smulkės tas laidas, kur aptarinėsim. Tiesiog faktas. Yra valstybės vėliava, balta, raudona, mėlyna. Ir tai buvo atkurtosios Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos vėliava. Rusijos su sostine Kijeve. Tai skamba paradoksaliai. Šitos valstybės atstatymo darbus iš karto buvo jau prieš tai įsijungę, jūs nustepsit, Karlas Marksas, Garibaldis, buvo įsijungęs Bakuninas, tai yra visi komunizmo, socializmo, anarchizmo ideologai buvo į šitos valstybės atkūrimą, nes buvo pabandyta iš tikrųjų atkurti pirmą socialistinę valstybę, komunistinę valstybę pasaulyje. Ir Garibaldis turėjo išsilaipinti prie Odesos ir sumūšiais eit link Krokuvos. Piemonte Garibaldis įkūrė aukštąją karininkų mokyklą Italijoje. Tai yra, buvo mūsų karininkai ruošiami Italijai. Ir mūsų pusėje kovojo dar įdomiau apie 7000 Italijos ir Prancūzijos savanorių. Be lietuvių, be rusų, be lenkų, ši čia kovojo 7000 Italijos ir Prancūzijos savanorių mūsų pusėje. Prancūzai net užėmė Vladivostoką palaikydami mus ir Rusijos laivynas gavo iš Vladivostoko bėgti Jungtinės Amerikos valstijas, nes aktyviai palaikė prancūzai mus. Ir dabar tiesiog pasekmė buvo, be abejo, kai pamatė, dar čia yra kita simbolinė prasmė, ženklas, kitas tos vėliavos, balta ženklino diduomenę, atsiprašau, ne diduomenę, dvasininkiją baltoji ženklino, raudono spalva ženklino valstiečius ir proletariatą visą, o mėlyna ženklino diduomenę, mėlyna į kraują. Ir prancūzijos, skaitant revoliucijos metu, buvo ta pati vėliava, tai čia bus turbūt dar už kelių laidų apie tai pakalbėsim plačiau, bet tai sąšaukos su tiesioginė, sakykime, pirmąją valstybę, kurią kūrė baltieji ir raudonieji. Baltųjų frakcija, raudonųjų frakcija. Baltųjų buvo diduomenės, o raudonųjų buvo paprastų žmonių. Nes tuo metu cariniai Rusijoje visi buvo padaryti baudžiauninkais, tai yra turėjo dirbti nemokamai kažkiek tai dienų ponams ir kažkiek tai dienų galėjo tik tai sau skirti. Žodžiu, buvo pakankamai tragiška situacija ir būtent buvo pažadėta šitos valstybės atkūrimo metu, kad visi žmonės, kurie kovos už valstybės atkūrimą, bus panaikinti tie stambus dvarai, dvarininkai patys iš savo fondo atiduos žemės valstiečiams ir bus panaikinamas lažas. To pasekoj, kai pamatė tos skelbimus, caras jau Rusijos caras sekė iš paskos ir kovo pirmąją, po sausio 22, sakykime, porai mėnesių praėjus, paskelbė lažo panaikinimą. Lažo ir stengėsi tos valstiečius, nes ta raudona spalva buvo, sakykime, labai gausi ir pati lemiamoji, sakykime.
O ta baltoji buvo neženkli, bet jinai buvo pakankamai įtakinga tarptautiniam lygyje. Ir buvo iškilęs valstybėje su ko tu tapatintis mums, su katalikybe ar su komunizmu ir anarchizmu. Skamba labai įdomiai, nes aš pastebėjau, kad pas mus, kai vardino sukilimais, niekas ir nebesidomi, kas ten iš tikrųjų vyko. O aš, kaip minėjau, net Garibaldis turėjo su savo kariuomenė išsilaipinti, ir, bet neskaitant tos 7000 Italijos Prancūzijos savanorių Lietuvoj. Lietuvos Lenkijos valstybės žemėse buvo atskiri prancūzų mirtininkų būriai sudaryti, grinai prancūzų mirtininkų būriai, kurie caro tos, žodžiu, kazokus ir visą šaudą iki kol patys nebūdavo sunaikinami. Bet čia prancūzų. Ir Lenkai tai atsimena, mes šito jau visiškai nebeatsimenam, nes tai yra mūsų valstybės dalis. Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra mūsų valstybė, o ne kažkoks tai neaiškus junginys. Tai, žodžiu, to pasekoj, to karo, Rusija gavo parduoti Aliaską už 7 milijonus dolerių, nes buvo visiškai išsekinta. Ir kadangi Prūsija, kuri lygtai iš pradžių su Prancūzija buvo susitarusi ir Italija, paremti mūsų tas laisvės kovas, jinai buvo suinteresuota atstatyti, bet kai pamatė, kad raudonieji ima viršų šitoj valstybei, tai išsigando, kad gali komunistinė revoliucija įvykti visame kame. Todėl Prūsai užblokavo sienas, konfiskavo iš Anglijos, iš Amerikos ir iš Australijos ir Šveicarijos siunčiamus ginklus ir uždarė sienas ir sustabdė tą savanorių srautą. Taip pat ir Austrai. Žodžiu, kai nuvyko tas tiekimas, šitos pakank ginkluotės, sakykime, ir tuo pačiu kareivių, savanorių, beliko tik tai panašus pažadai, kaip 1945-1953 metais. Broliai lietuviai, laikykitės, mes jums ateisim į pagalbą. Aiškus, visi atsimenė, kad jos išaudė, bet į pagalbą niekas netėjo. Bet buvo baimė, kad raudonieji, baltieji tie išsigando vadinamoje dvarininkyje, kad čia iš tikrųjų gali atsirasti pirmoji komunistinė, socialistinė, anarchistinė valstybė pasaulio istorijai žmonijos. Nes Marks aktyviai rėmė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės bankininkai. Kaip žinia, didžioji dalis bankininkų tuo metu buvo, sakykime, su Rothschildai surišta, su kitais, sakykime, su tam tikra tautybė, kam niekas nėra paslaptis. Ir tuo metu, sakykime, miestelių gyventojų didžioji dauguma 70 buvo žydų bendruomenės. Ir jos būtent buvo suinteresuotos turėti irgi tą laisvą valstybę ir be abejo jie aktyviai labai dalyvavo šitame valstybės atstatyme taip pat. Ir žydų bendruomeniai, skaitant Lietuvos didžiosios bankininkus, kurie finansavo Markso kapitalą. Čia, žodžiu, bet tragiškai, kaip aš minėjau, baigėsi. Rusija su Amerika labai stipriai suartėja. Europoje įsimaišė šiek tiek pati irgi Jungtinės Amerikos valstijos, tai yra konkrečiai Rusijos gyvenimą, pasiimdama Aliaską ir toliau pakankamai, sakykime, įmesdavo tą valiutą, kurie Rusijai iki pačiol yra ta pati valiuta, Amerikos doleris. Jo, tai čia yra priežastis, kodėl Rusija yra JAV doleris, taip sakant, valiuta konvertuojama, tai yra Aliaskos pardavimas ir iš esmės tų dviejų valstybių savotiškas simbolinis susijungimas. Viskas buvo labai žiauriai numalšinta, Muravjovas vadinamas koriku, uždraudė raštą, pakorė pakankamai daug žmonių, nubaudė mirties bausme ir baigėsi. Baigėsi to, kad tai buvo po to istoriografijai laisvės kovos įvardintas sukilimai ir mes dabar kaip papūgos kartojame, kad tai sukilimas ir nesidomim, kas ten iš tikrųjų vyko. Bet kitas man įdomus faktas yra, kad jeigu pridėsime vienos kartos gyvavimo laikotarpis yra apie 30 metų, tai pavyzdžiui, prie 1863 metų pridėjimas gausim 1800-1900, kaip tik įvyko tas dvasinis atgimimas Lietuvoje. Tai yra viena karta, kuri suprato, kad jėga ginklų mes nebeatstatysim ir pradėjo nuo proto, nuo žinių visuomenės kūrimo.
jeigu atimsime nuo 1863 metų 30 metų, mes gausim 1831-30 metus. Tai irgi dar viena karta, kuri iš esmės bandė tą patį padaryti, ką padarė 1863 metų Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos veikėjai atkurdami vieną valstybę. Jie irgi pabangė 1830-31 metais, bet tai buvo tik tai dėl to, kad Rusija tuo metu bandydama numalšinti revoliuciją Prancūzijoje pabandė Lietuvos Lenkijos korpusą pasiųsti į Prancūziją malšinti vadinamo irgi prancūzų sukilimo, tai yra laisvės kovų ir jie atsisakė ir jie atkūrė Rusijos caro detronizaciją padarė ir atkūrė Lietuvos Lenkijos valstybę, Lietuvos didžiąją kunigaikštystę Lenkijos karalystę. Faktas yra tas, kad tik tai Lietuvos didysis kunigaikštis automatiškai tapdavo ir Lenkijos valdovu, nepriešingai. Tai, žodžiu, kurį laiką būdavo paskelbiami diktatoriai, bet visą laiką būdavo tragiškai baigiamasis, nes nieks nebuvo suinteresuotas iš vienos pusės, kad ta valstybė atsikurtų, o iš kitos pusės nieks nebuvo suinteresuotas, kad ir Rusija būtų pakankamai ir Prūsija stabili. Nes esant konflikto židiniui čia, šitos valstybės, tiek Vokietija, tiek Rusija, niekada nebus stabilios. Aš čia kalbu apie to meto geopolitiką, kuri, aš manau, šiai dienai labai vėl susišaukia. Aš dar paminėsiu vieno leidinio ištrauką apie tas laisvės kovas, kur buvo tiesiog įvardinama tą baimę tų dvarponių vadinamųjų, kur šiandien vėl jie su pasididžiavimu sako, kad jie priklauso tam dvarininkų luomui, kurios aš iš esmės įvardinu kaip Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tiek idėjos, tiek valstybės išdavikais. Nes būtent jų dėka tos valstybės ir žlugo. Tai vat ką jie rašė, ta vadinamieji bajorų sąjunga, sakykime, kuri šiai dienai bando atsigauti, tai bent jau žinosit, kas yra kalti už Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sunaikinimą, galėsit su jais kiekvieno asmeniškai teta, akis į akis pasikalbė. Taigi, aš perskaitau jų mintis. Atstatyti galima, taigi, reikia atstatyti. O kad tai pavyktų, reikia, kad bajorai eitų iš vien su liaudim, kuri yra gausi, tačiau tyli neveikli. Kaipgi liaudį traukus pažadinus? Bajorai vis viruoja, dvejoja ir baudžiavos gaila, ir bijo pavojus, visur mato komunizmą, palieka viską spręsti diplomatams, tai yra politikams, patys nusišalinę. Jau reikia ruoštis kovoms, o jam reikia turėti pasiruošusių žmonių kovai. Jeigu jų būtų buvę, tai rusų jungo nebūtų buvę iš viso Lietuvoje ir Lenkijoje. Reikia mokytis karo meno. Juk Lietuvoje ir Lenkijoje, kaip parodė Dembinskio žygis 1831 metais, kuris traukė nuo Šiaulių iki Varšuvos, galima nuo rusų gintis, galima muštis jų dalis atskirai. Pradžioje ištektų 30 tūkstančių žmonių. Žmonių rastusi, bet kaip pasiekti valsčius, kurie tebekenčia po bajorų padu ir neša baudžiavos jungą. Ir kai pamatė, kaip tie visi dvarponiai bijo, tai va tiesiog visi nuėjote, kad iš Lietuvos ponų nieko gero nesulauks. Naudos buvo įvardinta, kad naudos iš lietuviškos aristokratijos kaip iš ožio pieno. Naudos iš lietuviškos aristokratijos kaip iš ožio pieno. Tai va čia dienai bajorų sąjungos, visos kitos, tiesiog tai yra tie ožiai, iš kurių tik pieną gali pamelžti. Ir dabar jie iš ties didžiuojasi, vėl bando didžiuotis, o iš tikrųjų jų dėka, protėvių be abejo, dėka žlugo LDK ir čia, taip sakant, labai akivaizdu, kas ir kaip. Bet tame kontekste iš tikrųjų labai yra vokiečių Kaiserio mintis apie valstybės kontrolę, išsakyta mintis, stebint tuo metu, sakykime, pokyčius Jungtinės Amerikos valstijoje, Abraomo Lincolno nušovimą, tai labai įdomiai jis apibendrino tai, kad iš esmės kam skolinga vyriausybė, tam skolingi visi gyventojai. Komunizmas yra ir socializmas yra kaip valstybinis monopolis, kuomet visi tampa skolingais valstybei, o valstybė tampa skolinga bankams. Tai čia yra Vokietijos, sakykime, premjero mintis apie
tą situaciją. Tai jeigu mes žiūrėsim į tos karus, 1863-1831, tiek tos valstybės, visos, kurios dalyvavo šitame, buvo nualintos, išsekintos, įskaitant Krymo karo, ir dar kartą pakartosiu to Kaizerio Vilhelmo, ten sakykime, mintį, kam skolinga vyriausybė, tam skolingi visi gyventojai. Komunizmas, socializmas yra kaip valstybinis monopolis, kuomet visi tampa skolingais valstybei, o valstybė tampa skolingais bankams. Tai jeigu taip mes plačiau pasižiūrėsime, nieks nebuvo suinteresuotas valstybės iš esmės atkūrimu, buvo suinteresuotas tam, kad valstybė taptų skolinga bankui, o gyventojai valstybės taptų skolingi vyriausybei. Ir taip yra surišta su mokesčiais. Ir kita dalis, kadangi jau mes artėjom prie pabaigos laidos, aš paskaitysiu Simono Daukanto, kuris irgi pradėjo nuo to, kad reikia atrasti savo šaknis, nes jeigu tu šaknų neturi, tai tu esi rastas, sakykime, čia jau mano mintis, kad jeigu tu neturi medis, neturi šaknų, jis yra tiesiog rastas kito statinėje. Tai jeigu mes nepamatysim savo šaknų, mes visą laiką būsim rastas kito statinyje. Tai Simonas Daugantas labai gražiai pasakė, kai jo paklausė, kodėl tu nedalyvauji tos valstybės atkūrimo kovose 1864. Čia berods pas Mickevičių labai gražus pastebėjimas yra. Tai jisai pasakė, kad aš pats esu sukilimas visame kame. Ir dabar aš Simono Daukanto žodžius perskaitysiu. Kaip jisai matė tą valstybės atstatymą, kaip jisai tas gairias patė. Jisai tai įdėjo į žodžius, kurios turėjo pasakyti Vytautas ir arba jo gaila, kai buvo daroma Krėvos unija. Turėjo atsistoti, arba Vytautas, arba jo gaila turėjo to žodžius pasakyti Krėvos unijos metu. Tai yra Daukanto žodžiai, bet tai kadangi jis to laikotarpiu gyveno, tai jisai pasakė tai, kas iš tikrųjų turėjo vykti to laikotarpiu. Taigi, norime bendrais, nevergais Lenkų būti. Neteisingai Krokuvos vyskupė geidi Lenkų laimės, o Lietuvos prapultės. Ir to neįrodysi jokiais argumentais. Tiesa, prisiekė lietuviai žemaičiai iš vieno būti ir gintis kartu nuo priešų. Betgi neprisiekė, jog nebebus daugiau lietuviais, o lenkais. Jo kalbėjas rašys lenkiškai, nelietuviškai. Jog išsišadės lietuviai savo įstatymų, savo papročių, atvarkysis pagal lenkiškosius. Ne, ne, ne. Taip lietuviai neprisiekia, nes išsižadėt savo kalbos, savo įstatymų, savo papročių, o į vietą priimt svetimus, lygiai tas pats yra, kaip kad svetimam patapt vergu. Ne vieno rašto lenkai neparodys, kuriame lietuviai būtų save vergais lenkams užrašę, tuo metu, kai lietuviai valdo Gudiją, tai yra Rusija, kai įveikia mečeivius, kalavijuočius, sutrupino galybę kryžeivių, sudraudė ir į savo vietą pastatė totorius ir savo galybę triuškina turkas, kuris lietuvis gai šiandien save svetimųjų vergijo užrašyti. Jei atėjo sunkioms ir kruvinoms dienoms mokėjo lietuviai žemaičiai save apginti nuo visos Europos galybės. Galiausiai įveikė visus savo priešus, pažinę savo kantrybę ir tirtybę ir toliau žino, kaip valdyti, vadovauti ir gintis. Esame laisvi. Ir tokiais norim būti, ir valdymą, kokį norim, tokį pasirenkam. O jei kas išdrys mūsų kalbą, mūsų įstatymus ir papročius išplėšti, ir mūsų vergai savo padaryti, tai tą mes pirmiau, kaip tikri skitų, sarmatų, palikuonis, savo kantrybę įveiksim ir suveržę jį patį grandinėmis, po kojomis paminsim, arba pelenuose tevinės užsiraušsime. Galim kartu su Lenkais gyventi ir kartu nuo priešų gintis, ir valstybę kaip tinkami tvarkytis ir toliau kalbėti, rašyti mokytis kalbos savo protėvių. Nežinau, pasakysit jūs, tėvūnai Lietuvos, už ką mus Lenkai nori vergais paversti? Jei kas gyrės mylys tėvynę savo norėdamas mus vergais paversti, mes už jį tūkstantį kartų stipriau mylime savo tėvynę, nes tūkstantį kartų už ją ir jos laisvę savo kraują praliejome. Iš tikrųjų, gera laidos pabaiga. Priminsiu, kad nuo šiol, sekmadienis nuo 12 valandos kartojama laida, kas šiandien galbūt ne nuo pradžių klausėtės, o laidą galite parsisiųsti ir iš interneto pulsas.lt skerelėje laidos. Dėkui Aivarai už šiandieną, susigirdėsime kitą penktadienį. Taip, taip, iki. Gero jums savaitgalio ir iki.